aš manau, kad tai yra Sizifo darbas. O jūs sakot, a, stop, palaukit, aš paguglinsiu, ką tai reiškia. Profesionalai yra tie žmonės, kurie klysta rečiau už kitus. Šiais laikais yra labai daug žmonių, kurie net nemoka skaityti. Aš nekalbu apie raidžių pažinimą. Dantis sukandęs, nu čia taip chaltūra tokia, atvarysiu truputėlį gėdą, kad aš čia dirbu, bet ai, pinigų reikia. Tai yra blogai. Gulėjau ant sofos, žiūrėjau tą laidą ir pagalvojau, po velnių, aš galiu padaryti geriau. Kokios jūsų politinės pažiūros? Dabar neutralios. O šiaip tai aš esu toksai... O anksčiau? Greičiausiai liberalas. O esi tikintis žmogus? Aš vadinčiau save tokiu laisvamaniu ateistu. Arba ateistu laisvamaniu. Mm. Nes neturiu priklausomybę vidinių kažkokiai konfesijai arba kažkuriai religijai. Ne. O kaip jūs suprantat savo vaidmenį valstybėje, savo rolę valstybėje? Aš gal pasakysiu šiek tiek filosofiškai, aš norėčiau, kad kiekvienas žmogus atėjęs į šį pasaulį ir paliktų tą tėvynę savo vaikams geresnę, negu pats rado atėjęs. Kokios yra savybės, kurias turėtų turėti geras televizijos laidų vedėjas, jūsų nuomonė? Apskritai žmogus, kuris dirba televizijoje, o ypač tas, kuris, kaip vadinamas, tas jau frontmenas labai dažnai dabar aiškina, bet tiesiog tas, kuris yra prieš kamerą, tai dvi raidės, RS, reiklumas savo. Tai yra pagrindinė savybė. O tame telpa viskas. Tai va, RS, dvitaškis ir tada jau punktais. Visų pirma, apsiskaitimas, kalbos valdymas. Tu privalai mokėti kalbėti ne tik ryšliai, ne tik raiškiai, bet, kaip aš sakau, su kableliais, su daugtaškiais ir su kabletaškiais ir su brūkšniais. Nes pauzė yra kartais įtaigesnė už bet kokį žodį. Ir tai turi būti kaip muzika, kurią tu, vienas dalykas, kuri pats jai diriguoji ir ją atlieki. Tai va čia yra būtinai. Labai dažnai, ypač dabartiniai vedėjai, aš nekalbu apie žinių vedėjus, nes jiems yra tai keliamos sąlygos, bet kiti, ten tų pramoginių, jų lygis yra kalbėti netaisyklingai ir ten ir kažką ponosim sniaukroti, ten nelabai supranti, šneka kažkokius, vienas dalykas, šneka pagal turinį vėjus ir pagal techninį atlikimą, tai yra visiškai blogai, tu nesupranti. Tai šitoj vietoj vis dėl to, jeigu mes nekuriam personažo, kaip tai daro, sakysim, puikiai Algis Greitai, kuris gali šnekėti kaip nori, bet tą akcentuotą tekstą, kuris yra parašytas, kurį reikia pasakyti, tas jo personažas susakys, tu jį suprasi. Tai vat, jeigu nekuriamas personažas, malonėkite gerbti save, savo publikos akise ir kalbėkite raiškiai, aiškiai, suprantamai ir gražiai. Ir taisyklinga lietuvių kalba. Jeigu tai nekuriamas personažas, dar kartą pasakysiu. Tai šitoj vietoj tai turi būti aksijoma, kurią tu turi atsinešti į kadrą ir žinoti. Bet tas suvokimas. Tai, kaip pasakyt, būtinas dalykas žmogui, kuris yra kadre, savyje turėti tą savicenzūros kartelę. Ir kuo aukščiau ją užkelt. Nes, kaip aš sakau, nėra žmonių, kurie neklysta. Tikrai ne. Bet profesionalai yra tie žmonės, kurie klysta rečiau už kitus. Ir kuo rečiau tu klysti, lyginant su kitais prodiuseriais, arba, sakysim, laidų vedėjais, tuo tu esi geresnis savo srities profesionalas. Jūs dabar kalbėdamas apie vedėjų būtiną savybę, sakėt apsiskaitimas, ir jūs esat ir kituose interviu sakęs, kad vedėjas privalo skaityti knygas, literatūrą. Galite išplėtoti šitą mintį? Kodėl tai svarbu? Todėl, kad mes įsivaizduojame žmogų, kuris, takysim, turi žaisti krepšinį, o jis ateina visiškai fiziškai nepasiruošęs. Arba futbolą, sakysim, arba 100 metrų bėgimas šalia Usaino Bolto. Bet kuris sportininkas profesionalas. Jūs neįsivaizduojat tokio. Tai šiaip vedėjas, televizijos laidų vedėjas, visai neblogai, jeigu būtų dar ir geros fizinės formos,
bet mes esam daug matę žmonių, kurie būna iš tiesų, na tikrai jie ne fiziniai dievai, bet jeigu jie išeina į sceną arba į kadrą ir daro tai, ką jie moka geriausiai, jie tiesiog užbūrė. Na, man ko gero įspūdingiausias, kai dalyvavo Susan Boyle. Taip, talentuose. Talentuose, jo, išėjo ir visi šypt ir Simonas tenais irgi taip visi, nu, ką dainuosit, oho, ką jūs čia dainuosit, oho. Ir kai uždainavo, įsižiojo. Už tai, kad jinai šitoje vietoje yra profesionalė. Jos balsas yra ir jos klausa, jos atlikimas yra jos raumenys, kurios privalo turėti fizinis atletas. Paimkite laidų vedėją kaip atletą, kurio raumenys yra visų pirma čia. Tai yra vienas dalykas. Labai svarbi esmė, tai yra tiesioginis eteris tarp smegenų ir liežuvio. Toliau, vienas dalykas tai, kad tu galvoji, turi staigiai reaguoti ir pasakyti čia taisyklinga, labai aiškia, artikuliuota kalba. Gaila tų žmonių, kai aš išgirstu, kam čia kalt šituos romėnų ten kažkokius posakius, ar ten mitų herojų žinot, arba ten viduramžių, na, va, tas bendrasis žinot. Čia jūsų studentai taip kalbėdavo? Ne tik, ir apskritai, taigi viską galima surasti, va paėmiau, pasigūglinau, sakau, dabar įsivaizduokit. Jūs vedat tiesioginę pokalbių laidą, ne, ir atėjęs pašnekovas sako, ten kažką šnekat, bet aš manau, kad tai yra Sizifo darbas. O jūs sakot, stop, palaukit, aš paguglinsiu, ką tai reiškia. A, ne? Kaip tai atrodo? Tai bendras išprusimas, bendras išsilavinimas yra vienas dalykas savęs lavinimas. Ir man labai nesuprantama, aš tai kartoju ir kartosiu, man nesuprantama, kodėl nemaža dalis jaunų žmonių taip džiaugiasi ir didžiuojasi save nubaudę knygų neskaitimu ir nesmalsumu. Apskritai, aš aiškinu, kad šiais laikais yra labai daug žmonių, kurie net nemoka skaityti. Aš nekalbu apie raidžių pažinimą, aš kalbu apie skaitimą kaip tą tokį veiksmą, kuris yra labai labai intimus. Nes tu tiesiog įeini į kito žmogaus pasaulį, tu gali nusikelti smegenimis į kiek metų atgal, ir tu pats kuri tuos vaizdinius. Ką jūs turite prieš save? Celiuliozės produktą, tai yra popieriaus lapas, ir ant jo juodu tušu kažkokiu kringeliu prirašyta. Ne? Jūsų akis tą vaizdą mato, smegenys kuria vaizdinius ir jūs tuo metu esate tas kūrėjas, kuris ir lavinat save. Jūs esat, norint sukurti vaizdą televizijoje, įvaizdį dar kažką, tu turi išmokti juos kurti galvoj. Kas yra geriausias treniruoklis, kai reikia, kai laukia lyja, ką jūs darot? Imat bėgtakį ir ten žingsniuojat. Knygos skaitimas yra pats geriausias dalykas vaizdinių kūrimui ir visų kitų dalykų lavinimui. Nes be šito neįmanoma. Sakoma, oi, žiūrėkit, kiek yra žmonių, kurie neskaitė, net ir mokyklos nebaigė, bet žiūrėkit, jie milijardieriai. Išimtis tik patvirtina taisyklę. Kita vertus, aš nežinau nei vieno, aš abejoju, tarkim, ar Stevenas Spielbergas nėra skaitęs knygų. Manau, kad jie daug yra tai dar. Šitoj vietoj, vis dėlto grįžkim prie televizijos laidų vedėjų, jie privalo būti kaip, įsivaizduokit, kempinė, ane? Ir paimkit, nu, būna grįžti rugsėjo pirmąją, bent jau aš taip atsimindavau visą laiką, suguža visi vaikai į klasę, ir prie lentos, mokytė ten užrašyta rugsėjo pirmoji, ir padėta kempinė. O ne visą vasarą ten ir prabuvus. Tu jie paėmi, paspaudai, ir tik dulkės, dulka daugiau nieko. Tai vat, teliko laidų vedėjas yra kaip kempinė. Ir jeigu tu iš jo kažką gali išspausti, iš to, sakysim, porolono gabalo, bėga, sakysim, kažkoks kystis, tu daliniesi su žiūrovais. Tas vanduo tai yra tai, ką tu duodi žiūrovams. Tavo patirtis, skaitytos knygos, tavo, reiškia, padarytos klaidos ir padarytos išvados, tavo kolegų visi dalykai, ką tu darėjai, tai, kuo tu gali pagirdyti žiūrovą. Bet jeigu tu būsi visiškai tuščias ir sausas, tu būsi kaip ta tuščia visą kempinė. Tu gali minkit, ką nori, iš tavęs tik dulkelių. Parūks šiek tiek ir daugiau nieko. Tai va, knygos toje vedėjo kempinėje
ką aš vadinčiau jo smegenis, užima labai, labai didelę dalį. Labai didelę. Gerokai didesnė negu pusę. O stebint dabartinius vedėjus ir jūs jau 30 mečius esate televizijoje, ar profesionalumas laidų vedėjų gerėja, keičiasi kažkaip? Jis kitoniškėja. Yra labai mažai universalių vedėjų, kurie galėtų vesti ir pramoginį renginį, kuris filmuojamas, arba pramoginį muzikinį šou, ir pokalbių diskusijų laidą. Manęs klausė Edita Mildažytė, jinai buvo kaip viešne pas studentus, kur tam dalykui mes bandėme jos ruošti. Ir po to mes gėrėme arbatą, jinai kavą, ir klausė, ir kaip, sako? Sako, Edita, žinok, dar kokie 15 metų gali būti rami. Neateis čia tokie, kurie paims. Konkurencijos nėra, žodžiu. Iš tiesų taip. Pažiūrėkit, kiek šiais laikais atsirado poreikis, koks didžiulis, milžiniškas. Kai mes pradėjom, buvo vienintelė Lietuvos televizija. Nes Ostankinas tai buvo iš ten transliuojamas, nebuvo jokių kitų kanalų, išskyrus Ostankinas ir Lietuvos televizija. Ir viskas. Dabar skaičiuokit, kiek tų televizijų yra, pridėkit dar kart tris tiek, už tai, kad yra daugybė lydinčiųjų kanalų, dukterinės įmonės, kanalai, yra interneto platformos, kur kiekviena televizija stengiasi bent jau dabar kuo daugiau užimti ten vietos, nes jaučia, kad perspektyva irgi yra tenai, bet vis dėlto kol kas neteisūs tie, kurie aiškino, kad atsiradus internetui televizija numirs. Nu, jau turėjo numirt, pagal kokias apimtis dabar užima internetas, tai tikrai man atrodo, kad čia bus elementari jau daugybę metų, šimtmečių įrodėta taisyklė, kad niekas niekur nedingsta, o atsiranda kažkas naujo. Prisiminkit, kai atsirado kinas, ne? Visi reikia, kas čia per nesąmonę? Teatras yra menas. Tuoj pabus, kinas pabus ir numirs. Kiti aiškino, kad atsiradus kinui teatras numirs. Niekas niekur nenumirė. Viens kitą papildė ir iš pradžių buvo filmuojami spektakliai, paskui filmai, paskui gavusi sinergija, kuri nei teatrą numarino, nei kinas kažką padarė. Kai atsirado televizija, visi pradėjo rėkti, kad dabar tai jau viskas kinui amen, nieko nebeliks. Nieko, žiūrėkit, yra teatras, yra kinas. Dar radijas. Yra televizija. Na, radijas taip, kažkiek yra, bet tai jau šiek tiek kito lizdo paukštis, nors ant tos pačios šakos, bet kito lizdo paukštis. Kai atsirado internetas, visi ką, vėl kartojasi istorija kaip su kinu ir teatru, kaip su teliku ir kinu, tai ir dabar jau televizijai tai jau amen. Ne, viskas gerai, viskas vyksta, nes tai yra tik tai įrankiai. Kinas, literatūra, teatras, kinas, televizija, internetas yra tik tais techniniai įrankiai įgyvendinti pagrindinį šito viso dalyko variklį. Žmogaus mintį ir kūrybiškumą. O be to, kad jūs vedat laidas, esat ir prodiuseris, tai reiškia, kūrėt laidas. Jūsų kuriami projektai, na, daug metų yra labai sėkmingi. Kaip jums pačiam atrodo, kas tai nulėmė? Ar jūs žinot schemą, kaip veikia dalykai ir žinot, kaip tai daryti? Ar kažkokios kitos jūsų savybės tai lemia? Aš dabar ne tik žinau. Pačioje pradžioje nelabai žinojom, bet mes kažkaip stengiamės jausti, ką reikia, jausti publiką. Tai dabar yra intuicija, tas jutimas, ir yra žinojimas, kuris yra patirtis. Ir aš jau minėjau, kad profesionalas yra ne tas, kuris neprašauna pro šalį, nes tokių nėra. Profas yra tas, kuris prašauna rečiau už kitus. Ir yra tam tikri žanrai, kuriuos, ko gero, jau ir čia... Na, čia Čia nepasigyrimas, tiesiog fakto konstatavimas, yra žanrai televizijoje, kurie tiesiog yra jau siejami su mano kuklia asmenybė, tarkim, televizijos žaidimų projektai, dar kažkokie dalykai, nes visa tai yra praeita. Ko gero, televizijoje nėra tokio žanro, kurio aš nebūčiau išbandęs. Ir vienintelis, ką sakiau, ir tikrai į šitą jau nelysiu, nors ten yra iš dalies ir pokalbių laida,
bet iš pagarbos ir meilės Betai nedarysiu kulinarinio šou. Nes ten taip man ir ten ir be manęs taip gražu, kad negadinsiu to viso meniu. Ir ten ir visi, kurie man patinka, sakysim, kaip Alfas filmuoja, aš pasižiūriu tas laidas, nes man įdomu stebėti, tie žmonės tikrai šitoj vietoj yra savo reikalo profesionalai. Jie vienas dalykas, moka gamint, jie moka, tu per teliką neužuodi, tu per teliką neparagausi, bet jie moka taip skaniai papasakot, kad tu jauti. Ir jie neišaldytuvą atsidaryti. Ne, aš ne iš tų, kurių lakstau, bet jie yra savo žanro profesionalai. Jie atranda raktą į jų laidas žiūrinti žiūrovo, na, ne tik širdis, bet ir skrandį. Tai čia vienintelis žanras, kurio jūs galvojat, neišbandė dar televizijoje, tik kulinarinis. Daugiau jau viskas išbandyta, ne? Tik, kad aš esu ir varžybas komentavęs, ir laidas vedęs, ir pokalbių, ir misnė laisvė, ir kelias iš žvaigždės, ir kaip pagalvoju, net esu vedęs Lietuvos pirmąjį ir vienintelį striptizo klubų čempionatą. Patikėkit, jo. Ir toks buvo, da? Buvo. Mes pradėjom po 11, nes tiesiog jau tada galėjo tokie įstatymai. Ir pilna LNK didžioji studija ir ten visa kita, ten buvo suvažiavę tie striptizo klubai su savo atstovėmis, kurios ten rodė. Žinokit, man patiko šitas. Bet mes tais laikiais būdavo sugalvojom visokiausių ten tų, nes jeigu sugalvojom padaryti misnę laisvę ir techniškai suorganizavom su visom biurokratinėm kliūtimis, kurias teko man pačiam, nes aš pats buvau vienas iš tų su šitom kliūtim, tas, kuris organizavo. Tai buvo sunkus projektas. Buvo labai sunkus. Ir labai sunkus jisai buvo, kai mes pradėjom repeticijas, labai sunkus buvo tiesiog emocinė prasme. 8 buvo, iš pradžių buvo 9, paskui viena mergina tiesiog atėjo jos prašymą, patenkinimas, kad jinai paleidžiama 3 dienas iki mūsų konkurso, o jinai repetavo. Ir jinai sako, ta administracija, direktorius, gal gali dar 3 dienas mane palaikyti, aš norėčiau sudalyvauti. Sako, pagal įstatymą, niekaip. Sako, o jeigu aš išeinu, kažką padarau ir grįžtu, sako, nu iki tokio lygio. Tai, bet ten buvo emocinė prasme, iš tiesų, labai, labai toks sunki pradžia. 2 iš 8, kadangi aš mačiau tas jų dosje bylas, jos buvo nuteistos už labai sunkius nusikaltimus. Tai jau buvo 105 straipsnis pagal senąjį kodeksą. Tai nužudimas. Ir jos po to mes per visą tai perėjom ir toks bent jau man emociškai pats labiausiai palikęs tokį pėdsaką įsimintiną renginys ir projektas plačiaja prasme. Nes, pavyzdžiui, kelias į žvaigždės, ten buvo praktiškai vien tik tokios teigiamos emocijos, kaip šampano purslai. O čia toks kaip ir alaus mielės, ir drumzilės, ir purvo, ir šampano, visko buvo taip pat kaip ir visam gyvenime. Tai vat, kai tu darai tokį renginį moterų kalėjime, tai ir parodo visą tavo gyvenimo suvokimą ir jį dar praturtina. Buvom sugalvoję daryti ir misteris nelaisvę, bet kontingentas nelabai tiko mums. Norėjom daryti ir vyro kalėjime. O kaip iš vis atsiranda idėjos laidom arba formatams, galima taip sakyti? Koks tai yra procesas? Ar tai kažkaip tu save forsuoji sugalvoti kažką, ar atsiranda kažkoks signalas ir tą pagavęs tą signalą, kuri? Kaip vyksta tas procesas laidų idėjų generavimas? Visi klausimai yra ir jūsų atsakymai. Visaip. Vieni variantai vienaip, kiti kitaip. Vienų paprašo, sakysim, televizija. Naujam sezonui planuojame tokį ir tokį maždaug kitą pusę formatą, ar pokalbių laidą, ar dar kažką. Pagalvokit, pateikit pasiūlymą. Taip, tada pagal tą visą dalyką ir susidėlioju. Kaip atsirado pats pirmasis projektas, nuo kurio prasidėjo mano kelias televizijoje, taip ir ne. Teko žiūrėti laidą, tam davė O. Tuo metu Lietuvos televizijoje tai buvo vienintelis pramoginis žaidimas.
Dar buvo Viktorina 10x10, bet šitas jau buvo toks, tam davė, o vedė Remigijus Vilkaitis. Ir tai buvo toks pagal visą sugalvojimą ir techninį visą vyksmą, jis toks labai lėtas ir nūdnas, toks, na, toks visiškai neįtemp, nieko. Ir aš vieną kartą, tiesioginė tą žodžio prasme, aš gulėjau ant sofos, žiūrėjau tą laidą ir pagalvojau, po velnių, aš galiu padaryti geriau. Ir aš greitai primečiau, paėmiau formatą, tiesiog susigalvojau, mes kartais žaisdavom mokykloje. Taip ar ne. Kai mokytoja palikdavo, tarkim, mokytoja turi kažkur išeiti ir duoda savarankiškas darbas. Nu, kas ten dirbs? Niekas ten nedirbdavo. Ir mes klasėje žaisdavom tokį žaidimą. Kažkuris susigalvoja kažkokį, sakysim, žinomą žmogų, ne, atsistoja prieš klasę ir visą klasę klausinėja, kad būtų galima sakyti tik taip arba ne. Kuris ilgiausiai išsilaiko prieš klasę, kol neatspėja, tas ir laimi. Paskui keičiasi. Tai mat, iš to dalyko atsirado taip ir ne, ir aš nuėjau pas Algį Kaušpidą, jis buvo televizijos direktorius. Ir mes buvom su jo šiek tiek pažįstami, nes koncertuose jau buvom prasilenkę. Sakau, direktoriau, turiu tokį pasiūlymą. Ant pusės lapo gal surašyta, pusės puslapio. Taip ir ne. Jis pažiūrėjo, paskaitė. Gerai, sako, atneškit tiesiog šiek tiek detalesnį aprašą ir žiūrėsim. Aš kitą dieną atnešu, iškart pažiūriu. Gerai, tiks. Ir reikia tada su tuo visu dalyku apeiti per dar 7 ar 8 departamento vadovus, nes ta technika, režisūra, vis. Ir kai jau jie visi pasirašo, tada atnešiu jau generalinim. Mes ten greit surinkom ir atnešim tą visą reikalą. Jisai. O, nu gerai. Paskyrė režisierę, studiją, televizijos kilnojimą stotį ir viskas įprasidėjo. Buvo mums priklijuotas iš karto toksai etiketė priklijuota berniukai iš gatvės. Mes buvom pirmieji, kurie pasirašė su televizija sutartį, nebūdami televizijos darbuotojais. Mums davė techniką, kaip aš sakau, geležis, ir mes pradėjom kurti tą lainą. Ir jinai paėjo nuo pirmo žaidimo, grįžtant prie to, kad kai kurios laidos atsirado savaime, norint padaryti geriau. O po to tai būna, galvoja. O jeigu iš to padarius projektą, pabandom, tai va tas, gal iš to padarysim projektą, buvome su Pauliu Kovu, buvome Darius Dapkus, Laurinas Šeškus ir aš, plaukėjom su Pauliaus jachta Kauno Mariose ir tiesiog galvojom, ką čia padaryti naujam sezone, va tokio, kažko tokio. Ir tada kilo idėja, kad darom Miss Kalėjimas, Miss Jail, paskui sakau, ne, blogiai skamba, pavadinam Miss Nelaisvė. Ir po to didžioji dalis kolegų, trys sako, nepramušim biurokratinių, sako, pabandom, kadangi aš turėjau pažįstamų iš buvusių grupiokų kursiokų, žiūriu, kad eina. Ir tada jau, kai mes padarėm, wow. O ar jūs skirstot projektus į tuos, kurie padeda užsidirbti pinigų, kurie yra tokie komerciniai, ir į tuos, kurie labiau saviraiška? Ar nėra tokio kažkokio skirstimo? Idealiausiai sutampa. Nes jeigu tu tikrai gali padaryti projektą, kuris yra ir pelningas, ir tau jisai malonus, tai čia kaip žiaurus yra palyginimas. Kažkokiam filme aš jį girdėjau, bet jeigu tu gali turėti jauną ir gražią žmoną, kodėl turi būti kaip prisiversiu turėti baisį ir seną? Tai va šitoje vietoje ir moteris taip pat galvoja. Jeigu aš galiu turėti va tokį, tai kodėl turiu turėti kažkokį sukriošusį ir ligotą? Tai lygiai su projektu. Jie visi mums yra kaip vaikai. Vieni sveikesni, kiti gražesni, kiti mažiau, bet visi vienodai mėli. Nes jeigu to nedarysi, žiūrovas labai greit pajaučia, kad jeigu vedėjas ypač veda projektą ir matosi, kad tai dantis sukandės, nu čia taip chaltūra tokia, atvarysiu truputėlį gėdą, kad aš čia dirbu, bet pinigų reikia. Tai yra blogai. Susidaro įspūdis bent jau stebinti šono, kad intelektiniai žaidimai yra jūsų aistra. Ar tai tiesa, ar visgi jūs tiesiog, kaip sakėt, kad intelektiniai žaidimai yra siejami su jūsų vardu, su jūsų brandu, ir jūs tiesiog tęsiate tą liniją, ar tai iš tikrųjų jūsų aistra? Tai ir taip, iš tiesų tai ir aistra, bet nedidesnė negu, tarkim, kai man teko vesti kelią į žvaigždes. Nes teko iš dalies ir būti
kūrybos producerių, nes ten nuo repertuaro parinkimo iki tekstų rašymo dainų ir viso kito, daug ten visko buvo. Tai lygiai taip pat aš dariau tuo metu su meilė tris darbus. Tai buvo kelias iš žvaigždės, tai buvo laida tiesioginė frontas, kur 2 valandos tiesioginė meterija ir 6 milijonas dar. Tiesiog, kad mažai nebūtų. Ir dar buvo dviračio šou irgi. Tai kažkaip pagalvoju, tiek daug vaikų ir visiems randi laiko, bet aš, pavyzdžiui, dabar nelabai įsivaizduoju, kaip visa tai vykdavo, bet aš vieną kartą netgi pasikėliau dokumentus, bet tiesiog, sakysim, tą laiką peržiūrėt, ar iš tiesų taip pasirodo, tai buvo. Ir man labai patinka tai, ką mes dabar darome su kolega Andrium Tapinu. Ir šių metų sezonas mane absoliučiai pribloškė ir užmušė gerąją prasme, kai antrus metus antruoju likęs žaidėjas Saulius Zalys, jisai, mes subūrėme tokią teigiamą žmonių bendruomenę per tuos 7 metus, kurie gali padaryti savanorių, be jokios, be pasiūlymo, be nieko, iškelti tokią iniciatyvą ir ją realizuoti, surinkti pamiltam žaidėjui pinigų daugiau negu laimėtas prizas. Va, tas mane labiausiai ir tiesiog gerąją prasme nukautavo. Aš bandžiau domėtis, Lietuvoje tikrai nėra buvę panašių dalykų ir pasaulyje aš kol kas nerandu, kad laimėjus kažkokį intelektinės viktorinos prizą, antrajam žiūrovė surinka mes daugiau, paima surinka padovanoja. Jam surinka apie 12 tūkstančių eurų, ar ne, man atrodo? Taip, jo į rankas išmokama suma yra 12 tūkstančių, atskaičius dovanojimą mokestį. Tai, suprantat, šiais laikais, kai žmonės dažniau yra laimingi, kai yra pikti, nes pandemija, ir jie tik tai užsidarė, šiek tiek tokių fobijų kamuojami. O čia lygioj vietoj, be raginimų, prasiveržė toksai, na, nei čia gerumo srautas, nei dosnumo. Tiesiog, va, šiaip, va, norim ir padarom, va, ir mums patiems smagu stebėti šoną. Ir kitiems žmonėms, kurie žiūri galbūt tik tą laidą, bet jie neaukoja tam žaidėjui, jiems smagu, o važiu, net ir tie, kurie nežiūri laidos, jei paskaito išgirsta, kas čia darosi dabar, kas čia vyksta. Pasirodo, kad gali taip būti. Ir tas jausmas, patikėkit, aš paskaičiau, paskui pasižiūrėjau, kaip tos suma renkasi ir paskaičiau Sauliaus atsakymus, nes jau klausinėjo žurnalistai. Toks, nepatikėsit, bet net toks gumulas gerklėje atsistojo, kad nu, pasirodo, mes galim. Ir jeigu mes visuomet taip darytume, kaip aš sakau, jeigu mes daugiau rašytume komentarų ne tiems, apie kuriuos turim blogą nuomonę, tarkim, aš duodu pavyzdį visą laiką tokį, aš jeigu nemėgstu selo, ne, tai aš rašau selas gaidys, bet aš myliu Butkutę. Tai gal darom taip, tu selui nerašyk nieko, bet rašyk Butkutę, aš jūs myliu, man patinka jūsų dainos, tu spinduliuo gėri, vietoj to, kaip akumuliatoriui sukeisk, vietoj minuso, padaryk pliuso ženklą ir rašyk tiems, kuriuos tu gerbi, myli, bet ne, mes turim tą šiukšlės iš savęs išpilt. Tai jeigu tik šiek tiek sukeistume, būtų žymiai geriau, žymiai lengviau gyvent. Ir va čia toks pavyzdys, kuris mane, kaip sakyt, tai vienas iš tų dalykų, kuris įprasmina mano ilgametį darbą televizijoje. O gal galit papasakot, kaip kuriamas žaidimas auksinis protas? Kaip galvojami klausimai, kokie tai iš viso yra rutina? Jūs patys galvojat klausimus, taip, kiek žinot? Labai paprastas dalykas. Yra techninis raideris, kaip pavadinsim, tai yra techninė būtinybė, kaip čia surašyta, kiek reikia šviesų, kiek reikia kamerų. Tai lygiai ten pat yra techninis būtinybė, bet eina apie kūrybinę pusę, tai yra kiek klausimų ir kokios ryties reikia. Reikia tiek su 3 atsakymų variantais, tiek su 4, tiek temų. Yra tiesiog būtinas dalykas, kurį reikia sukurti. Yra padalinami krūviai. Andrius dabar, kai jisai tiesiog jis barbė devindarbė. Jis dabar yra tam etape, kaip aš kadaise buvau, kai vedžiau ir frontą, ir 6-0, ir kelią į žvaigždės, ir dar dviračio šou, dviračio žinias tekdavo. Tai jis dabar yra toksai. Tai aš tiesiog stebiu iš šono ir taip iš dalies ir žaviuosi, bet ir užjaučiu. Andriau, nepatrauk.
Bet kadangi, jeigu ne dabar, aš tiesa buvau šiek tiek jaunesnis negu jis. Bet tai atsiranda žmonės, kuriems tu padalini tą krūvį, kad atsiųstų pagal poreikį. Tuomet visi klausimai, sakysim, aš atnešu savo dalį, Andrius savo, surenkami į krūvą, yra dozuojami, pagal sunkumą sudėliojami eiliškumas, viskas surikiuojama, paskui tikriname faktinį medžiagą ir viskas yra suklijuota laida. Ir mes... O kaip jūs kuriat tos klausimus? Ar kažkaip internete, ar prie knygų, ar tiesiog iš atminties dalis? Kaip kuriu... Nuolatos. Nes net teleką žiūrėdamas, ar nebūtinai ten mokslinę laidą kažkokią, bet ir netgi filmą, kartais žiūri, tai smegenį, o, iš to galima, ir tada jau tu išeini iš to filmo, o, iš to galima sugalvoti klausimą, ir galėtų, okei, okay, tada užsirašai, susidėlioji. O kai jau yra tas masinis kūrimas, tai tada jau tiesiog pasiskirstai sritimis, kurios turi būti, sakysim, ten geografija, mitologija, literatūra, arba apskritai menas, literatūra, muzika ir taip toliau, taip toliau. Ir pagal tas sritis tu surikiuoji. Ir čia jau lošia daugiau patirtis, kaip tu atsineši iš kartais net nustembi, kad kažkur kažkada skaitytas faktelis apie kurį paklausęs nepasakytų, bet tuo metu jisai spracht ir išlenda. Tiksliai. Pasirodo, smegenys žmogaus yra kaip stalčiukai ir vis dėlto, kiek mes ten įsivaizduotume, kad pamirštam arba nežinom, jeigu kažkada į tą dirvą subirė grūdus, jie ten ir yra, patikėkit. Ir jie, kai reikia, staiga, pakšt, ir kaip kukurūzas, popkornas, vat, nuo kareštio, pak, o, tiksliai, yra. Tai vat, taip ir kūrėsi. Ir tai iš tiesų teikia didelį malonumą. O kiek klausimų per sezoną auksiniam protė reikia sukurti? Maždaug apytiksliai. Aš neskaičiuoju dabar auksinio proto, kadangi yra didžiulis kompleksas, kadangi kuriant klausimus laidai kas ir kodėl, atsiranda, o šitas keliauja į auksinį protą. Tai bendrai sudėjus per tuos du projektus yra per sezoną 12 tūkstančių klausimų. O 12 tūkstančių klausimų? Ja. O, čia geras. Tai tiesiog tai, kai įpranti ir po to tai yra lygiai tas pats, kaip žmogus realiai neįsivaizduoja savo ryto be atsikėlės, be dantų valymo ir be pasimankštinimo, tai tarkim, aš irgi mankšta kaip mankšta, bet proto mankšta yra atskiras dalykas ir čia jau kartais save net, at, kol nesugalvosiu, tai neįsiu arbatos gerti. Tai jūs neįsivaizduojat ryto be klausimų galvojimų. Taip, galvoju, kad kartais būna susapnuoja kažkokį. Būna. Bet tai yra kūrybinis polėkis ir kai tau patinka tai daryti, tai tu neįsivaizduoji, kad tai yra labai didelis darbas. Kai yra didžiulis kiekis, nes kai filmuojam, tarkim, 11-12 laidų, tai yra jau labai daug vienu metu ir po 3 į dieną, tai reikia viską pasiruošti, ir, nes ten jau nėra palauk. Ja, trys laidos per dieną ir viskas. O kitą dieną vėl 3, paskui dar 3 ir dar 3, ir taip 12. Tai tas pasiruošimas yra labai, labai, labai toksai etapas. O kiek svarbus prodiuserio darbe yra tas vat, prasmės jausmas arba misijos įgyvendinimo dėmuo kuriant laidą? Ar tai yra svarbu, ar visgi galvoji tik apie pramogą? Jeigu tu galvosi tik apie pramogą, kiekvienas prodiuseris viduje turi vidinę cenzoriaus kartelę, kurią gali nuleisti arba pakelt. Ir tas kilnojimas vis dėlto jisai yra kiekvienas asmeninis reikalas, bet nepamirškime, kad televizija yra toksai savotiškas, kad ir kūrybinis žanras, bet yra ir verslas, bet jis visuomet yra stebimas po mikroskopu, o mikroskopą valdo žiūrovai, jie mato. Ir jie yra teisėjai. Jie nusprendžia, ar mums patinka, ar nepatinka. Ir jeigu ta kartelė yra žema, patikėkit, žiūrovai labai greitai pajus. Labai greitai. Jeigu jinai aukšta, tai taip pat pajus. Ir žiūrovai atsirenka. Labai greitai atsirenka, nes vieniems ta kartelė būna per aukšta. Jūs prabilot apie produsavimo industriją, apie produsavimo verslą. Kodėl jūs nenuėjot į masinę gamybą?
Jūs esate toksai kaip vienas vilkas, vienišas vilkas. Man patinka daryti tai, ką aš darau, ir daryti projektų. Kaip sako, kodėl tu nepatentuoji tam tikrų savo projektų? Šiaip tai yra ten registracija paduota, praeita, viskas. Todėl, kad aš nebijau. Štai, kad be manęs jau niekas nepadarys. Tai kažkaip, žinot, vienas dalykas yra masiškai gaminti guminius batus, kur štampuoja, ne? Tik skirtingų dydžių. Kitas dalykas yra siūti ekskluzyvinius drabužius, kaip daro Statkevičius. Tai man, žinokit, patinka būti Statkevičium televizijoje. Ir man geriau pasiūti tokią auksinio proto laidą, negu štampuoti. Ne, net ir tas laidas, kurias mes gaminame tikrai tokiu konvejeriniu būdu, aš kalbu apie kas dieną einančią laidą, kas ir kodėl, praktiškai kurios visus klausimus man taip pat tenka kurti. Ir manęs klausia visą laiką, kodėl tu nesurandi žmonių, kurie tiesiog nuimtų, ten krūvis yra milžiniškas, kad kažkas darytų. Bet čia kaip niekur egzistuoja taisyklė. Jeigu tu tik būsi šitos laidos kūrėjas, tik prodiuseris, o ne redaktorius, klausimų kūrėjas, turinio kūrėjas, tai po duodu galvą nukirst. Po 2 mėnesių viskas bus jau taip nusivažiavę, kad prikelti reikės minimum dar 2 metų. Jeigu bus galima susigražinti pasitikėjimą žiūrovų. Nes jeigu tik paleidai ir sakai, ten taisyklės aš sugalvojau, klausimyną maždaug sukūriau, pagal tai tik tais dėliokitės, viskas, tu paleidai, nebegrįžtama. Televizija yra labai labai inertiška. Norint gražinti ankstesnius bėgius, reikia praktiškai 10 kartų daugiau laiko, negu reikėjo nustekenti tam projektui. Tai va šitoje vietoje aš toks labiau linkęs darytos vienetinius dalykus, bet pats savo rankom aš jau geriau susiūsiu, sugalvosiu, sureikiuosiu, pats pasimatuosiu. Ir pats pasimatavimas, aš kalbu apie tai, kad jeigu tu žiūri ir pagal tavo suvokimą, pagal ilgametę patirtį, aha, man įdomu, tai tu jau gali jaustis ir tikėti, kad ir žiūrovui bus įdomu. Bet jeigu tau neįdomu, tai tu esi ta, kaip aš grįžkim prie to palyginimo, ta tuščia sausa kempinė, kuri nieko negali iš savęs duoti žiūrovui. Vat tas yra ir blogai. Vat, todėl aš ir nejau į tą masinę. Kalbant truputėlį apie politiką ir apie dar vieną projektą, apie kurį mes nekalbėjom jūsų projektą, tai yra Auksiniai svogūnai. Na, daugybę metų, jau tikriausiai ilgiausiai dabar eteryje esantis jūsų projektas iš visų. Taip, taip. Kas lemia, kad tas projektas tiek daug metų yra, na, žiūrimas ir kad visi jį žino? Vienas dalykas, jisai neužknisa žiūrovų, nes eina vieną kartą į metus. Kitas dalykas, mes stengiamės padaryti taip, kad ta diena būtų iš tiesų tokia savotiška Lietuvoj šventė. Na, yra svogūnai. Žiūrėsiu svogūnus, bus linksma. Gal man ne viską, tikrai viskas negali patikti, nes mes juokiamės iš daug įvairiausių dalykų, ne? Kartais kliūna konservatoriams, kartais liberalams, kas gražulis visuomet yra personažas, bet jam ten mažiausiai kliūna, mes jis tiesiog, jis negali nebūti. Kartais prezident. Žmonių politinės pažiūros yra tokios, kad atrodo, jeigu mes juokiamės iš jų konkurentų arba iš priešininkų politinių, o tai tiem gerai, o jeigu iš mūsų, tai iš mūsų, palaukit, tai iš jų tai juokiasi, bet iš mūsų tai tyčiojasi, suprantat? Tai, bet kai tu paskirstai visą laiką visiems po lygiai, kai visi daro pagal, visi gauna pagal tai, ką padarė, kiek, ir tu tai darai ne piktai, bet tokį padarai karnavalą. Žmonėms taip užknisa tie per visus metus politikams skiriamas dėmesys televizijose, rinkiminėse šou, pokalbiuose, visur kitur, ten jų prisidirbimai, balsavimai, ten tai dar kažkas, klastotės, ten kyšio įtarimai. Kad kartais tiesiog tas garo nuleidimas žmonėms yra tiesiog faina. Jeigu tu padarai gerą kokybišką renginį, kur visi atsipalaidu, pažiūrim, na, pasijuoksim, pasilinksminsim. Tai ir yra vienas iš tų raktų apie tai, ką jūs klausit. Kitas dalykas, tai turi būti daroma profesionaliai. Turi būti geras vaizdas, gera šviesa, geri kostiumai, turi būti tas karnavalas, kuris patrauktų žmonės. Jeigu darai vieną kartą, tai turi būti toks jau
kaip metinis renginys. Visi renginiai turi savo etiketes. Vyksta muzikiniai apdovanojimai, ten sakysi, mama, anksčiau buvo brava ir taip toliau. Vieną kartą vyksta kažkokios ten labdaringos akcijos, vyksta dar kažkokio. Tai visi jie turi savotiškas tokias etiketes, sutinkate, ne? Tai netgi jau daug metų yra, pamato kažkokį per daug spalvingą kažkokį muzikinį, nu čia jau svagūnai. Taip, už tai, kad jie tokie yra. Čia nieko nepaslėpsi. Ir nėra ko slėpti. Tai reikia tik paryškinti. Tai to sėkmės pagrindinis laidas yra tai, kad mes kaip ir daug projektų darom tiesiog labai, labai nuoširdžiai ir labai kruopščiai. Labai kruopščiai, nes gaila, kad dabar nebuvo jų antri metai iš eilės, bet kol kas esam sutarę su televizija, lyg, jeigu viskas eis taip kaip dabar gerėja, spalio mėnesį, spalio pirmąją, balandžio pirmąją nukelsim į spalio pirmąją. Nes visokių pirkrėtė šitą pirkrėtę visokių dalykų. Galiu net išduoti vieną mažą paslaptį, jūs būsit pirmieji. Mes buvom paruošę numerį, bet jis nesenstantis, tai jeigu vyks rudinį, tikrai bus. Žinokit, mes suradom tą prezidento 10 metų berniuką. Mes suradom. Ir jis sutiko dalyvauti. Kiek jau jam bus tuo metu? Jam bus 12. Jam bus vis tiek 9-10. Jis kaip Peteris Penas, jis nesensta. Aišku. Televizija sensta ir formatai keičiasi, atsiranda Netflixas ir taip toliau, internetinės televizijos, YouTube'as. Kaip jūs iš dabartinės perspektyvos matote televizijos ateitį? Aš manau, kad mes niekuomet netapsime tokia rinka, kurią užsiima Netflix'as, kaip paminėjote, didžiosios visos pasaulinės kompanijos, bet tautinė lietuviška televizija, jinai visuomet bus paklausi ir bus reikalinga, nes tai yra viena iš mūsų tapatybės formų. Mes skaitome lietuvišką knygą, mes žiūrim lietuvišką televiziją, klausimas, kiek jinai kokybiška ir ką mes galime surasti. Mes niekada nesvaikim, mes nesukursim tokių serialų lietuviškų, kokius kurias, sakysim, Netflix'as, ne? Bet mes visuomet pasižiūrėsime, ar mes dar žiūrėsime juos, aš nežinau. Nes dabartinė karta labiau viską pratė žiūrėti, kaip sovietiniais laikais visi aiškino, net Lietuva ne kažką rodo, va, per Ostankiną tai būna, va, ten tai parodo kažką. Tai dabar viskas pasikeitė, tik tais laikas pasistūmė šiek tiek į priekį ir žodis Lietuva liko, na ką ten tos Lietuvos televizijos, va ten užsienį pasižiūrėk, va ten tai rodo. Iš principo dėmenys tie patys. Bet čia aš kaip sakau, kaip su Lietuvos futbolo rinktine. Aš netgi dabar, man tokia šovė mintis, gal su kažkuo susilažinti, arba tiesiog dėti užtatą bankę, kokį 1000 eurų per tiek laiko turėtų užaugti. Galim susilažinti. Kas anksčiau nutiks? Ar Lietuva pateks į kokį Europos arba pasaulio čempionatą, ar žmonės įsilapins Marse? Galim lažintis. Aš manau, kad Marse įsilapinsim anksčiau. Bet kai tai nutiks, gal manęs jau nebebus, bet gal pinigus aš vis dėlto įdėsiu į banką. Mes prašom savo pašnekovų užrašyti vieną mintį iš pokalbio, kuri jums atrodo pati svarbiausia. Dažniau transliuokime tai, kas teigiama, ir mūsų supantis bus geresnė.